Gana paprastas pratimas yra į nepatinkantį žmogų arba į nepatinkančią situaciją užsičiaupus ir nieko blogo nesakant, žiūrėti tol, kol pamatysiu kažką gero ir galėsiu pasakyti kažką gero. Tarkim, jeigu mano direktorius šiandien išsilieja ant visų darbuotojų ir jau 5 verkia, kiti grasina, kad dės pareiškimus ir išeis iš darbo, aš galiu tylėti, nesakyti nieko blogo ir žiūrėti į savo direktorių tol, kol bent jau sugebėsiu pasakyti, bet apsirengęs jis šiandien tikrai gražiai. Ir tai jau bus žingsnis link aukštesnio emocinio intelekto. Tas yra labai svarbu. Emocijos yra tarsi virusas. Jos yra užkrečiamos, tai yra įrodyta moksliškai. Tiek teigiamos, tiek neigiamos emocijos yra užkrečiamos. Bet aš galiu būti tas, kuris sustos, pamatys, kas vis tik yra gero, arba bent minimaliu atveju patylės, supras, kad iš tikrųjų nėra viskas taip blogai ir didelė dalis yra įsišnekėjimo. Ir užkirsim pykčio ir neigiamų emocijų bangą, ar ne? Labai svarbus momentas yra dalintis nesavanaudiškai. Visos labdaros, labdaringi socialiniai projektai ugdo mūsų socialinį emocinį intelektą. Tai yra mūsų supratimą, atjautimą kito žmogaus. Taip yra laimė duoti, rankos duotos, neimti, bet duoti. Tai yra tiesa, bet tai yra teorija. Tie, kas dalinasi, pamato, kokia yra laimė duoti. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas yra, kad mes iš esmės skleidžiame geras emocijas. Geros emocijos, kai jau minėjau, moksliškai įrodyta, jos yra užkrečiamos. Dar vienas svarbus momentas yra tai, kad kiekvienas žmogus kiekvieną mielą dieną, eilinę dieną, nieko neypatingą dieną patiria kelis šimtus skirtingų emocijų. Bet eilinis žmogus tą pačią eilinę dieną supranta ir naudoja viso labo, žinote kiek, 7 emocijas iš kelių šimtų. Dažnas žmogus neskiria, kuo nerimas skiriasi nuo panikos, kuo depresija skiriasi nuo apatijos arba melancholijos, kiek yra džiaugsmo rūšių. Jeigu aš esu laimingas, tai koks aš esu? Ar aš esu wow? Ar aš esu tyliai laimingas? Ar aš esu dėkingas? Ar aš esu sužavėtas? Daugybė džiaugsmo ir laimės išraiškų yra. Ir savo emocinio žodyno plėtimas taip pat yra labai geras pratimas ugdyti socialinį emocinį intelektą. Psichologai netgi yra tokie psichologiniai žaidimai, rekomenduoja kiekvieną vakarą užrašyti bent 10 emocijų, kurias aš pajaučiau tam tikrų, nesvarbu, tiesiog dienos metu. Atrodytų lengva, bet jūs pabandykite kelias savaites. Pabandykite kelias savaites, jau ugdysite valią, prisimenate pradžią emocinio intelekto ugdymą. Kiekvieną vakarą užrašyti 10 emocijų, kurias patyrėte per dieną. Atrodytų labai lengva užduotis ir lengvai įgyvendinama. Visai ne. Jūs pabandykite nors 2-3 savaites kiekvieną vakarą užrašyti po 10 emocijų. Tai bus ir valios bei kantrybės ugdymas. Pamenate, grįžkime į pradžią, pačioje pradžioje kalbėjome. Ir savistaba emocinių
emocinio raštingumo, emocinio žodyno didinimas ir gilesnis savęs suvokimas. Kai man reikia užrašyti, galbūt pirmą kartą aš užrašysiu laimingas, liūdnas, piktas, įsižeidęs, dar ten kažkaip, ar ne. Po kelių dienų norėsis truputėlį giliau pagalvoti, jeigu laimingas, tai kokia tai spalva ir koks poskonis, kas iš tikrųjų tame buvo, taip mes didinsim emocijų raštingumą. Kuo tai naudinga, visų pirma, aš žinau, kaip yra dalykai apie mane iš tikrųjų. Kitas dalykas yra tai, kad kol aš nežinau, kaip pavyzdžiui atrodo nerimas ir kaip jis jaučiasi, aš jo negaliu pamatyti kitame žmoguje. Suprantate tokį dalyką? Jeigu aš nežinau, kokia yra laimė ir koks yra nusivylimas, aš to negaliu pamatyti, to, ko neįsivaizduoju esant, suprantat? Arba negaliu pažinti, kad tai yra tai. Labai, labai gera žinia yra tai, kad emocinis intelektas yra matuojamas, atliekant testą, gaunami balai iki 135, graduojant per kelias rytis, tai yra pasitenkinimas savimi, gyvenimu, gebėjimas pažinti savimi, save, sekti savo ne kitų tikslų, santykiai su kitais žmonėmis, tokia plati ganėtinai skalė. Ir mes visai nesunkiai galime pasimatuoti, kur mes esame šiandien, padirbėti kelis mėnesius, pamatuoti, kur mes esame vėliau, kur mes esame vėl vėliau. Tai toks yra ganėtinai smagus dalykas, nes mokytis, kai yra pamatuojamas rezultatas ir yra kažkoks atsakymas, kur mes judame, yra iš tiesų daug smagiau, kaip, žinot, matyti, kiek, kokia yra mano pažangonė, tiesiog jausti, ar aš ten gražėjų, dvasingėjų, draugiškėjų, mėlėjų, ar geriau suprantu, ar negeriau suprantu, kitus žmonės. Tai yra pamatuojama ir galite sakyti taip, ne. Ir matot, kurie punktai gerėja, kurie dar ne taip gerėja. Ir yra kiekvienam iš tų punktų pratimai, bet čia labai mažai laiko. Dar nekalbėti.